Simet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, kovinių menų gerbėjai, čia laida Bušido ringas ir kartu su Dolita. Labas, Dolita. Labas, Rita. Mes apžvelgsime, kas vyksta kovinių menų pasaulyje ir iš esmės kalbėsime apie artėjantį turnyrą, KOK Classic 5 turnyras, kad ir taip bebūtų gaila be žiūrovų, bet mes nepasiduodame, toliau džiuginame kovinių menų gerbėjus įdomiamis kovomis. Vasario mėnesio 28 dieną, KOK Classic 5 turnyras, kurį galima tiesiogiai bus stebėti per KOK Fights TV ir be abejo įdomiausius reportažus mes pateiksime ir laidoje Bušido ringas. Kokios kovos labiausiai laukia, Dolita, tu? Tai, Ryti, žinok, nemeluosiu ir atvirai pasakysiu, kad labiausiai laukiu mūsų naujienos Impact kovos. Labiausiai dėl to, kad ne tik tai yra naujiena kovinėme pasaulyje, bet ir todėl, kad iš tiesų aktyviai stebiu, kaip ruošiasi kovotojai ir jau nekantrauju jų paklausti po kovos, kaip viskas jiems prieš kovą ruošintis atrodė ir kaip viskas pasirodys tuo met, kai jie nulips nuo ringo. Na, mes kaip ir kalbėjome, Impact Fight kovos pasirodys lygiai grečiai vykstant KOK turnyrams ir šios kovos bus, jų taisyklės bus subalansuotos taip, kad šiose kovose galėtų sukovoti socialinių tinklų nuomonių formuotojai, dainininkai, aktoriai, atlikėjai, šou verslo atstovai, tie, kurie galbūt jaučia kažkokią tai nuoskaudą ir pykti kažkam kitam ir galės iškviesti į kovą. Aš gal tik pridurčiau, galbūt tie žmonės norės tiesiog išmėginti savo jėgas ir galbūt atras naują veiklą, kurioje jam puikiai seksis, bet aš ryti tau dabar turiu klausimą. Prašau. Sakyk, ką norėtumai išvysti kitoje Impact kovoje? Na, kokį žmogų? Na, iš tikrųjų, būtų labai įdomu galbūt išvysti kažką tai iš aktorių, kur filmuojasi tuose lietuvių kriminaliniuose ar ne serialuose, ten kada gangsteriai ir panašiai. Man atrodo, kad jie tikrai daugelis tų aktorių yra sportavę kovinius menus. Galbūt, aš net nebejoju. Taip. Tai kodėlgi neišmėginti savo jėgų, jolab, kad Impact Fight kovų taisyklės tą leidžia padaryti. Tai yra bokso taisyklės, tai yra 12 uncijų didesnės pirštinės ir tai yra 3 raundai po 2 minutės. Tai man atrodo, kad bet kuriuo atveju sportuojančiam, save prisižiūrinčiam vyrukui, po šiek tiek papildomų treniruočių galima atlaikyti, ar ne tokį krūvį ringę? Aš netgi manau, kad kuomet startuos ši Impact kova ir vasario 28-ąją mes pamatysime Rimkenzo su viršila ringę, po šios kovos, manau, atsiras daug norinčių, kurie tikrai mėgins išmėginti save, ar ne, ir susitikti ringę su priešininku. Na kągi, Dolita, o mūsų laidoje mes be abejonės apžvelgsime ne tik Impact Fight dvikovą, bet papasakosime ir apie KOK kovas, kokiegi kovotai dalyvau šiame turnyre. Be jokios abejonės visą informaciją jūs galite rasti mūsų interneto svetainėse bushido.lt ir kokfights.com. Na, o šį turnyrą, kuris įvyks vasario 28 dieną, jūs galite stebėti tiesiogiai per kokfights.tv. Susitiksime. Taigi, Donatai, artėja KOK Classic 5 turnyras, daug įdomių kovų laukia, sunku netgi išskirti vieną ar kitą, bet apie vieną kovą norėtume šiandien pašnekėti, tai yra Naglis Kanišauskas prieš Paulių Mitkų. Tai yra jų revanšas, ar ne? Naglis Kanišauskas, Paulius Mitkus kovojo pagal KOK taisyklės jau Kaune, metai laiko atgal.
Ir ta kova baigėsi lygiosiamis. Ir iš tikrųjų ta kova buvo tokia įspūdinga, gera. Daug kas sako, kad galbūt laimėjo Kanišauskas, kiti sako, galbūt laimėjo Paulius Mitkus, bet teisėjų sprendimas buvo lygiosios. Ir be abejo, ši kova visą laiką kėlė daug intrigos ir daug neįsiaiškytų dalykų. Ir šį kartą vėl ši kova įvyks ir vyks pagal KOK taisyklės, tai pagal liaudiškai vadinamas K1 taisyklės. Ir bus įdomi kova dėl to, kad tai yra revanšas ir nori išsiaiškyti šie du jauni talentingi sportininkai, kuris yra geresnis. Kalbant apie Naglį Kanišauską, ko gero daugelis kovinių menų gerbėjų atsimena ir tą garsiją kovą 2 prieš 2, kur Naglis Kanišauskas pademonstravo gerą imtynių techniką, ar ne, ir nugalėjo stiprius Ukrainos priešininkus. Dabar jis tai kovos pagal K1, KOK taisyklės. Vat, kaip jūs galite palyginti jo pasiruošimą ar pagal tokias taisyklės? Naglis Kanišauskas iš tikrųjų tai yra talentingas. Partneriai gerai imtyniauja, laimėjęs daugelį greplingo turnyrų, vienas iš talentingiausių, sakykime, imtynininkų ir jo stiprioji pusė yra partneris, bet ir būtent MMA kovos. Paulius Mitkus irgi nenaujokas MMA kovose, bet daugiau specializuojasi stovėsinoje. Ir šį kartą būtent dvi skirtingų mokyklų, būtent Paulius Mitkus dabar atstovauja Saulius Šiškevičiaus sporto klubą ir Saulius Šiškevičius iš tikrųjų yra geras, talentingas sporto treneris ir tikrai gerai paruošė sportininkus, bet kitoj pusėj Naglis Kanišauskas, sporto klubas Titanikas, sporto klubas Titanikas tai iš tikrųjų vienas iš geriausių Klaipėdoje klubų, kuris yra jo ilga istorija, yra iš to klubo kovojo daug talentingų sportininkų, prisimenam prie Maksimą Nevolę, kuris visą Siemens areną keldavo ant kojų. Ir jam taip pat jam padeda ruoštis ir tikrai talentingi treneriai, kurie gerai išmano bokso techniką. Ir tikrai laukia įspūdinga kova ir dvi skirtingos mokyklos. Viena mokykla, kita mokykla, Klaipėda, Kaunas. Kas laimės? Paulius Mitkus neseniai perėjo į kitą svorio kategoriją, ar ne? Ir kokia būtent svorio kategorija vyks artėjantį dvikovą? Paulius Mitkus visą laiką kovodavo 85 kg, bet per karantiną, kaip sako, visi priaugo svorio ir pasislinko į kitą svorio kategoriją, iki 93, be abejo, Paulius Mitkus taikosi į 93 kg iki OK titulą. Jeigu išlaimės kelias kovas dar, tai jisai gaus tą teisę kovoti dėl to, kad dabar šiai dienai yra laisvas. KOK diržas iki 93 kg nėra čempiono, nes natūralu gyvenimas tęsis, vieni sportininkai pasitraukia, kiti atsistatydina ir taip toliau, taip toliau. Tai būtent Paulius eina link to tikslo, o Kanišauskas būtent pasirodo irgi sveria apie 90 kg ir taip pat norėjo revanšo seniai ir ta kova įvyks. Ir na, iš tikrųjų laukia labai įdomi ta kova ir aš pas su tikantrumu laukiu. Ir kaip turite vertinį jų, kaip tu galvoji, kas kuris laimės? O dabar matei ir vieną kovojant ir vienoj kitoj. Na, man iš tikrųjų, aš galbūt stovėsenos kovos man daugiau akise Paulius Mitkus, Naglį Kanišauską aš atsimenu iš MMA kovų, kad tikrai, kaip ir Donatai minėjo, jis labai stiprus partneryje, tai sunku galbūt spręsti. Paulius Mitkus perėjęs į kitą svorio kategoriją, kaip pats sakė, gal truputėlį sako, sulėtėjau, truputėlį reikia padirbti ant tokio greičio, tai tas revanšas po metų įvyksta, bet sportininkai turbūt per tos metus truputėlį ir pasikeitė, ar ne, iš savęs. Be abejo, per metus pasikeičia sportininkai, pasikeičia stiliai, pasikeičia treniravimo būdas, pasikeičia požiūris, daugiau turi laiko pagalvoti, pamastyti ir sudėlioti taktikos taškus. Ir jeigu jau įsikovoji su varžovu savo, jau žinai, kaip dirba, ką dirba, ir gali daugiau numatyti, kurio yra klaidos, kur atsidengia, kur apgauti, tai faktiškai šita klaida, šita kova, tai bus šachmatų kova, tai kuris kaip sudėlio šaškės ir nu, aš visus kviečiu pasižiūrėti šią kovą ir išskirtinai jūs šią kovą galite žiūrėti KOK fights.tv
Ir tikrai nenuvils nei vieno ir be abejonės nustebins visus. Na, be jokios abejonės, aš noriu dar kartelį priminti, kad vasario mėnesio 28 dieną KOK Classic 5 turnyras ir šį turnyrą tiesiogiai galite žiūrėti, Donatas jau minėjo, per platformą kokfights.tv. Vasario 28 dieną įspūdingas turnyras KOK Classic 5. Daugybė žinomų kovotojų – Mindaugas Narauskas, Matas Pultaražinskas, Paulius Mitkus, Naglis Kanišauskas ir daugelis kitų. Didžiulio dėmesio sulaukusi, socialinių tinklų dvikova persikelia į tikrą ringą. Fitneso atstovas Remigius Viršyla prieš skandalingai Dovydą Rimkų Rimkenzo intriguojančioje Impact Fight kovoje. Žiūrėk turnyrą tiesiogiai per KOK Fights TV vasario 28 dieną. Laidą pristato Vilkanas Rū dvaras. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems.